Greitai, treneri, pagrindinės pralaimėjimo priežastis. Manau, kad šį kartą mes nesureagavome ir laiku į Žalgirio kontaktą, ypatingai po didžiosios pertraukos. Ir šiek tiek pažymus iš vėžių ir tikrai didžioji savo komanda, kaip jinai laikėsi pirmojo rungtynių pusėje. Dėja, antroji pusėje, kaip matėt, kontaktai ir be abejo Žalgirio puolimas, kurio jį palaužė ne tik tokias komandas, kaip mūsų palaužė Eurolygos komanda, bet kokiu atveju pasveikinau savo komandą su laimėjimu. Kaip matėt, buvom nusiteikę rimtai, bandėm duoti kovą, dėja nepavyko. Viename sezone nugalėti Žalgirį 3 kartus, ko gero, sunkoka yra. Na taip, ir viena yra su Žalgiriu dar, kai reikia žaisti Žalgirio arenoje. Vienas kitą pažinojom ir jie žaidė, nežinau, kurie žaidė agresyviau, bet jiems 2 daugiau baudų metė. Taip, kad iš pradžių neturėjau dėl to priekaištų arbitrams. Gal mes nesureagavom į kontakto lygį laiko, aš nežinau, bet pirmoji rungtynių pusėj tai ryškiai išsiskyrė ir vien tik dėl to Žalgiris laikėsi rungtynėse. Tas fizinis krepšinis, tie kontaktai, techninės, nesportinės pražangos, ar jums nepasirodė, kad galbūt teisėjai nesukontroliavo emocijų? Na, sakau, teisėjų darbo nesinori vertinti, bet jie bandė tos kontaktus fiksuot, gal nesigavo lygiai fiksuot, nes tokiam Donatui Taroliui, kol jis gautų baudą, turbūt reikia, kad jisai išneštų iš aikštelės. Nes tikrai yra gana sunku žaisti prieš, kad ir tą patį Paulių Jankūną, bet vienoj pusėj buvo gana kiečiau leidžiamas stumdytis, kitoj pusėj traktuojami paprasti kontaktai. Manau, kad ypatingai pirmoj pusėj Žalgiris ant to laikėsi, antroj pusėj be abejo. Jie buvo už mus stipresni, agresyvesni ir pelnytai laimėjo. Kiek buvo skaudi jūsų komandai tą atkarpa trečio kėlinio pradžioj, kai Ulanovas pateikė tritaškį, Skučas gavo techninę, Vestermanas pateikė baudą ir po to Motumas pridėjo dar vieną tritaškį. Na, ta atkarpa viską ir nulėmė. Darot 13-0 mes gavome atkarpą. Taip, tai iš pradžio atrodo, kad didelių problemų nekils. Ir pirmoji rungtynių pusė, jeigu matėt, buvo 6-8 taškai. Neėmė minutės pertraukėlės, komanda pati grįžo į rungtynės. Galbūt pavėlavom su minutės pertraukėlė antram kėlinį ir be abejo, jūs teisingai paminėjote, tai tas esminis lūžis įvyko trečiam kėlinį. Žalgiris susikrovė pranašumą ir atvirkščiai negu antram kėlinį nebeleido mums to pranašumą sumažinti. Jūsų auklėtinis Ulanovas tapo finalo MVP. Kažkiek smagu dėl to, ar kaip varžovas tampa, tai nieko čia smagaus? Labai smagu, aš džiaugiuosi, kad aš buvau Edgaro pirmas ir vienintelis treneris Kauno krepšinio mokykloje. Už jį džiaugiuosi 2 ir manau, jisai vertas to apdovanojimo, jisai daug ir sunkiai dirba ir šitoje vietoje tikrai jokio pavydo, jokio kažkokio pašalinio jausmo, už jį labai džiaugiuosi. Lietkabeliui ta antra vieta yra turbūt didžiausias laimėjimas per ilgą laiko tarpą. Jūsų akimis, ką reiškia tą pergalę ir komandai, ir miestui? Na, Lietkabelio vadovai, kaip sakant, džiaugiasi šitą pergalę ir be abejo, tai kažkoks yra atpildas už tas investicijas, už tą darbą, kurį padarė atkuriant klubą. Ir manau, kad mums ta antra vieta reiškia nemažai. Tai duoda mums pasitikėjimo, galų gale atpildas už, kaip jau minėjau, prieš tai už neblogą pirmą sezono dalį.